Nu nežinau, kaip čia su to maratonu man išeis, čia labai daug pasakyta gražių minčių. Turbūt daina vadinsis tai, taip, nei prašyt, nei maldaut. Daug taškis. Žodžiai Irenos Navikinės muzika, Stasio Liupkevičius, šiandien spalio 10.13. Valandų ir 29 minutės. Sutilti aš ir laša lietaus, ir kaip ašara jaučias, aš norėčiau pajaus. Tas skaidrumas vandens ir tu ašarų karštis, debesų juk nėra, tam kam ašarom veršti, debesų juk nėra. Ir tam kam ašarom veršti, krinta ašarų pirlai, vėl iš mano akių. Būna ašaro džiaugsmo, aš iš skausmo verkiu, jau galbūt nebereikia, nei prašyti, nei meldau. Aš turbūt nebespėsiu laimės paukštę sugaut. Aš turbūt nebespėsiu laimės paukštę sugaut. Laimės savo sugaut. Aš turbūt nebespėsiu. Kas širdis atsigaus, grįšiu aš į namus, saulė švies iš dangaus, o širdis stipriai plaks, gal jos nieks neužgaus, o širdis stipriau plaks, gal jos nieks neužgaus. Aš pamirš negaliu, kas širdyje sukaupta, jei vėl ašaros kris. Aš į savo delnų padarysiu joms galtą, jei vėl ašaros kris. Aš į savo delnų padarysiu joms galtą, kad tik jos nesudžiūtų į daugybę dalelių, kad tik jos nesuduštų į daugybę dalelių. Na, o vilčiai nutiesiu, ko tvirtesnį aš kelią. Na, o vilčiai nutiesiu, ko tvirtesnį jiems kelią. Padarysiu joms gautą,
ką tik jos nesutuštų į daugybę dalelių. Na, o vilčiai nutiesiu, kuo tvirtesnį aš kelią. Na, o vilčiai nutiesiu, kuo tvirtesnį aš kelią. Nutiesiu, kuo tvirtesnį aš kelią, kad tik jos nesuduštų į daugybę dalelių. Jei vėl ašaros krys, aš į savo delnų padarysiu joms gaubtą, padarysiu joms gaubtą, kad ich jos nesuduštų į daugybę dalelių. Na, o vilčiai nutiesiu, kuo tvirtesnį aš kelią. Na, o vilčiai nutiesiu, kuo tvirtesnį aš kelią. Nei prašyt, nei maldaut.